Yra netgi grupės, ne, mes anksčiau juos vadinom elfais, elfai dar egzistuoja, bet jie jau netokie gal ir aktyvus, kad mes jau galėtumėm juos apčiopti. Bet pavyzdžiui, TikToko grupė vienijanti 300 žmonių savanoriškai veikiančių jaunų žmonių, kurie seka, lenda į tiesioginės transliacijos uždaras, apsimeta vatnikais, įrašinėja, perdavinėja policijai. Žodžiu, to grassroots yra tikrai nemažai. Visuomenė įkaitusi. Tikrai įkaitusi ir tuo tą įkaitusią temperatūrą galima pasinaudoti, nes lyginant, pavyzdžiui, prieš kokius 5 ar 7 metus, kai mes pasakydavom burtažo dezinformaciją, tai veikdavo kaip kanalo perjungimo efektas. Iškart, ta prasme. Tai reiškia, mes kuo ilgiau svarstom, tuo labiau atsiliekam. Ir šitoj vietoj aš vienintelį kelią matyčiau, kadangi net ir valstybinių lygmenių kovoti su meta konglomeratais yra tikrai sudėtingas procesas, ilgas, visa tai yra suprantama ir vienai valstybei Lietuvai čia kažką bandyti įrodyti irgi yra labai sudėtinga. Tai aš tai skatinčiau mūsų startuolius ir mūsų verslą kurti ir dėkti tam tikras programas, kurios padėtų kovoje su botiniam sistemom. Ir šitoj vietoje net galima uždirbti, sakyčiau. Čia nebūtų labdara, aš nematau to kaip labdaros. Čia galima uždirbti šitoj vietoje. Tai va šitie dalykai, nes šiaip identifikuoti botus jo okei, bet aš tai sakyčiau, kad mums reiktų kovoti su botais. Aš pats kažkaip labai į tai žiūriu taip stipriau, nes aš suprantu prasme jaunimo užkabinime šitoj temoje, todėl kad jie yra mūsų ateitis ir jie valdys tas technologijas ir jie su jomis kovos. Tai aš dirbu ir su komikais garsiausiais ir su visais kitokiais ten influenceriais. Jie yra įsitraukę, jiem patiem yra labai įdomu, bet ką aš su jais pamačiau, tai turbūt ne jokia nenaujiena. Moralizuoti, aiškinti, dekonstruoti, pasakoti, delete. Nieks neveikia. Neįdomu. Iškart neįdomu. Eiti į mokyklas, pasakoti paskaitas, neįdomu. Nieks neįdomu. Tai vienintelis kelias yra kurti turinį savo. Istoriją. Ir ją pasakoti per įvairiausius kanalus.